Sveiki draugai, aš esu Evgenijus, Aljansų prezidentas, įkūrėjas. Ir jeigu jūs žiūrite mane, jūs tikrai mane matote ne pirmą kartą, stebite, mokinatės arba gal net esate Aljansų ekosistemos nariai. 4 metai praėjo po to, kaip buvo įkurtas Aljansumas. Ir už 10 dienų, 14 dieną, bus 4-as gimtadienis. 4 metai buvo iš tikrųjų ne tai, kad ypatingi, jie buvo pilni visko. Tūkstančiai žmonių pasinaudojo Aljansų ekosistemos privalumais. Keitė savo gyvenimus, keitė kitų žmonių gyvenimus, uždirbo pinigų, susipažino, keliavo, patyrė daug nuotykių, daug linksmybių, aišku, daug suvokimų, daug asmeninių pokyčių. Ir visi šie 4 metai, dėka visų jūsų Aljansų narių, leido mums tobulinti sistemą. Pačią sistemą, žinių, seka ir ieškoti naujų metodų ir būdų, kad kiekvienas žmogus galėtų kuo greičiau, jo greičiausiais būdais pažinti save, atrasti savo vidinius talentus, mokėti susitvarkyti su savo neigiamais dalykais, kurie trukdo būti laimingu, trukdo būti sėkmingu. Ir mes priartėjom prie kito laipto, apie kurį aš tikrai ilgai ruošiausi tam, pristatysiu per gimtadienį. 14 dieną visą informaciją apačioj. Ir aš papasakosiu, į ką pavirs Aljansumas. Kad tai bus ne tik tai bendruomenė, ne tik tai ekosistema, kuriai kiekvienas gali tobulėti jam skirtų greičių, bet čia atsiras daug daugiau specialistų, daug daugiau briaunų žmogus apie save sužinos. Ir per 12 mėnesių kiekvienas iš jūsų galės pasiekti neįtikėtinų rezultatų. Todėl būtinai dalyvaukite gimtadienį. Būsiu aš, bus mūsų specialistai, bus nariai, tikiuosi būsite jūs. Papasakosiu apie tikrai didžiulį darbą, kurį mes atlikome ir apie nuostabias perspektyvas, kurie laukia Aljansumą. Todėl prisijunkite, būkite su mumis, nepraleiskite tokio ypatingo renginio. Taigi, su jumis buvo Evgenijus, pasimatysim 14 dieną. Iki.